Sveiki, mokiniai. Šios pamokos tema – atimtis iki 8. Skaičiaus 8 sandaros pakartojimas. Uždavinių kūrimas ir sprendimas. Prašyčiau atsiversti vadovėlio 40 puslapį ir keliaujame į pirmą uždavinuką. Sukurkime uždavinį pagal paveikslėlį. Ar pažįstate šias gėles? Jūs matote, šitas gėlytės yra narcizai. Apžiūrėkime ir pasistengime sukurti uždavinuką. Pražydo 8 narcizų žiedai. 2 nuvyto. Kiek liko žydinčių žiedų? Iš 8 ateina 2, gauname. Suskaičiuokite. Teisingai, 6. Kitame paveikslėlyje esantį veiksmą ir uždavinuką siūlyčiau sukurti savarankiškai. Keliaujame į antrą uždavinuką. Žydėjo 8 rožės. 4 nuskynė ir padovanojo. Kiek rožių liko žydėti ir augti? Iš 8 ateina 4, gauname. Teisingai, 4. Antrąjį pavyzdėlį prašyčiau įveikti savarankiškai. Trečias uždavinukas. Apžiūrėkite, kiek iš viso matote nupieštų skrituliukų. Suskaičiuokime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Taigi, buvo 7 skrituliukai. 6 nubraukė. Kiek skrituliukų liko? Teisingai, 1. Antrą pavyzdį taip pat spręskite savarankiškai. Ketvirtas uždavinukas su trikampėliais. Iš viso buvo suskaičiuokime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trikampėliai. Nubraukė 4. Kiek trikampėlių liko? Suskaičiuokite. Teisingai, 4. Penktasis uždavinukas. Reikia atlikti atimties veiksmus ir suskaičiuoti, kiek gausime ateina. Prašau šį uždavinį išspręsti savarankiškai. Šiai pamokai mums dar prireiks ir pratybų sąsiuvinuko. Prašyčiau jį pasiimti ir susirasti 40-ąją užduotį. Kaip matote, ji labai panaši į neseniai spręstąsias. Pasiaiškinkime pirmą uždavinuką. Buvo 8 apskritimai. Nubraukė 5. Liko 3. Dabar patikrinsime, ar teisingai suskaičiavome. Jei prie 5 pridėsime 3, tai gausime teisingai 8. Keliaukime į antrą pavyzdėlį. Suskaičiuokime, kiek skrituliukų buvo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taigi, buvo 8 skrituliukai. 4 nubraukė. Kiek liko? Teisingai, 4. Tikrinamės, ar teisingai atėmėme. Prie 4 pridedame gautą į ketvertuką. Iš viso yra taip 8. Trečią pavyzdėlį prašau įveikti savarankiškai. Na, o dabar antrasis uždavinukas. Sugalvok trūkstamus skaičius ir atlik veiksmus. Būkite budrus, kai aiškinsimės pirmąjį pavyzdėlį. Jeigu jį suprasite,
nesunkiai įveiksite antrąjį ir trečiąjį pavyzdėlius. Taigi, pirmiausia, prie septynių turime pridėti vieną. Gautą atsakymą parašyti tuščiąjį langelį. Taigi, 7 plus 1 yra 8. Dabar duotuosius skaičius sukeisime vietomis. Prie 1 pridėsime 7. Nagi, kas bus toks gudrus ir pasakys, ar pasikeis duotuosius skaičius? Ne. Teisingai, mes gausime tą patį 8. Nesvarbu, vaikai, ar prie 7 pridėsite 1, ar prie 1 7, vis tiek atsakymas yra tas pats 8. Na, o dabar patikrinkime tai atimdami. Iš 8 turime atimti 1. Suskaičiuokite, kiekgi bus. Teisingai, 7. Ir paskutinis veiksmas. 8 minus 7 yra niekas kitas, o 1. Taigi, pagal šitą pavyzdėlį išspręskite antrą ir trečią uždavinius savarankiškai. Sėkmės!